ten gale, kur bus posūkis į dešinę, parodysiu į dešinę. Čia. Pristabdom. Į dešinę rodom posūkį. Sok. Aha. Ten prieš ženklą. Parodysiu posūkį į dešinę ir čia suksiu į dešinę. Ant žvyro šito. Į dešinę posūkį rodai, taip. Ir pristabdai. Ir apsisukti reikės čia. Suk. Taip, gerai. Taip. Dabar prieš išlendant į asfaltą pasižiūrėt turi. Ar niekas nevažiuoja ten. Turi pasižiūrėti. Ten gale. Nevažiuoja, tada važiuoja. Ir gale, va, ten visą laiką pasižiūrėti. Ja. Taip. Dabar čia ant žvyro tiesiai galima, bet irgi reikia pažiūrėti, ar ant asfalto niekas nevažiuoja iš ten. Skamani iš žvyro? Čia, taip. Ten bus gale nuvažiavimas į kairę, toks staigus labai. Čia reikia plačiau pasimti, pristabdyk. Ir plačiau pasimti reikia. Taip, ir čia įsuksi į kairę, staigi. Taip, ok, ir va ten. Taip, čia dešinę, ir ten tada užsuksim. Čia. Matai, ten ženklas. Nu, matai, ženklą nebuvo, dabar yra. Nu, čia kur nors atsistojam. Atbulom pasistatom. Pavyzdžiui, priekį ir atbulom va taip, kad pastatytų. Iki žalės. Ir viskas. Stop. Kur važiuoja? Parkingas dabar. Nu, gerai. Dabar važiuojam.